Labai diena visiems mūsų kanalų su Žalgiriu žiūrovom. Prie mūsų Respublikos apskrito savo šiandien turim svečius, tai Artūrą Paulauską, buvusi Lietuvos Respublikos Seimo pirmininką, buvusi vyriausybės vadovą, teisininką ir Lietuvos Respublikos Seimo narį Artūrą Skardžių. Yra tokie klausimai dabar mūsų viešoje erdvėje, kuriuos vis tik tai norėtųsi, gerbiamas Artūrai, jūsų patirties, kaip to teisininko ir kaip valstybės vadovo. Vis tik tai byla, kuri, nu, gal taip įvardinti, jinai byla Gitanui Nausėdai, dėl vat, tas, kas dabar vyksta Seime, būtent ta komisija, vat, taip Vytauto Bako vadovaujame, ir aš žinot, žiūriu iš šono ir man jau tas pats knygos atsiradimas apie tą Dovydo Pancerovo su tą kolegiją, kurie išėjo prieš metus laiko, jau tada lyg tai buvo bandyta sukelti tam tikrą va, diskusiją, ten visuomenė įtampa kažkokia tai, ir buvo, nu, sąlyginai, kadangi esu skaitęs tokią knygą kaip politinio spektaklio formavimas, tai man čia kažkas labai atitiko, kad ruošiantis rinkimam, kadangi matome tarp prezidento mūsų Gitano Nausėdos ir konservatorių, šiuo atveju Šimonytės kaip kandidatūra, yra tam tikra trintį. Ir man susidarė tada įspūdis, kad vat, artėjant rinkimam iki finišo tiesiai kažkas bus panaudota ir būtų padaryta vat, medžiaga, kur jau bus žmonės žinoma, iš tikrųjų, taip ir atsitiko. Buvo suaktyvinta visas šitas tos knygos turinys, kaip čia pasakyti, ir iškelta byla, lyg tai mūsų prezidentas dabartinis Gitanas Nausėda praėjusios rinkimų metu naudojo tam tikras saugumo tarnybų informaciją, kaip čia net nežinau, čia įvardinti. Ir štai dėl to Seime sudaryta komisija, kuri dabar jau duoda savo išvadas ir ten nu, nori, nenori, klausimų labai daug. Bet kas jums pirmiausia krinta į akis va šitoje visoje istorijoje? Gal mano atsakymas šiek tiek bus platesnis, nes bent jau pastarosiomis savaitėmis mane dažnai prašė palyginti, nes mes turėjom nu taip, prieš 20 metų apkaltos procesą ir faktiškai tos išvados, kurios priimtos, nu, sąlyginai, tarkim, Bako komisijos, bando kažkuo tai būti panašios į būtent tuo metu priimtos išvados Pakso atžvilgiu. Tai man pasirodė, jau susipažinus su tom išvadom dabartinio Bako komisijos, kad tų panašumų tikrai rasti labai sunku. Visų pirma, paklauskim, kaip atsirado šita komisija. Sunku patikėti, bet komisijai pagrindą davė knyga. Jeigu mes pagal kiekvieną knygą bandysim kurti komisiją ir aiškintis, ar joj viskas, kas pasakyta tiesa, nu, tų komisijų tikrai turėtų būti daug. Bet šita komisija buvo, arba tiksliau sudaryta ir prilyginta, būtent prezidentinei kampanijai. Nes vienas iš tos knygos, reiškia, herojų, dabartinis prezidentas, Gitanas Nausėda, ir be abejo, į jį sufokusuotas visas dėmesys ir turbūt jisai yra pagrindinis taikinys šitos komisijos. Jeigu mes grįžtumėm šiek tiek į 20 metų atgal, tai ten tos apkaltos metu tiek VSD, tiek kitos prokuratūra, kitos tarnybos aktyviai bendradarbiavo ir teikė informaciją ir buvo galima tikrai aiškintis ir suprasti, kas yra įvykę. Čiagi mes matom priešingą variantą. Tiek VSD, tiek STT, tiek prokuratūra turėjo savo nuomonę, bet komisija jos nepaisė. Dar šiek tiek noriu grįžti prie komisijos sudėties. Pats Bakas buvo vieno iš kandidato štabo vadovas. Ir kai tas pranešėjas kreipėsi į jį, jis buvo tuo metu dar vadovas, štabo vadovas. Ir suprantama, kad ir komiteto pirmininkas tuo metu
Suprantama, kad jis turėjo nusišalinti nuo to klausimo, nes jis negalėjo būti objektyvus. Faktiškai vieno iš kandidato, Sauliaus Skvernelio štabo vadovas, gavo informacijos neigiamos apie kitą kandidatą. Ir kaip jis panaudos tą informaciją, ar čia rinkimų metu reiškia, kompromituos pagrindinį varžovą ar ne, priklausė nuo jo. Ir dabar jis tampa tos komisijos pirmininko, kas mano nuomonė jau yra negerai, nes visada kils klausimas, ar nėra suinteresuotas jisai dabar, po to, kai jo kandidatas pralaimėjo. Iš kitos pusės mes matom komisijos narių sudėtį, kur nėra ne vieno šitos opozicijos atstovo. Faktiškai opozicija ignoravo šitos komisijos sudarymą. Ir ten yra valdančioji koalicija. Tai yra, kuri suinteresuota yra dabartiniais ir svarbiausia premjerės kandidatūra prezidento rinkimuose. Dabar labai trumpai apie išvadas. Kadangi nebendradarbiavo su šita komisija teisėsaugos institucijos, VSD, žvalgybos institucijos, tai viskas tuose išvadose yra po kažkokio tai paslapties šydo. Komisija gavo duomenų, komisija gavo duomenų, komisija gavo duomenų. Kokie tie duomenys? Apie ką tie duomenys? Jokio konkretumo nėra. Bet išvados yra, nu, pasakyčiau, tokios, nu, labai kategoriškos ir labai, nu, pavojingos. Pirma išvada, kad prezidentas yra pažeidžiamas, nes jisai bendrauja su verslininkais, kurie prekiauja trašomis ir šitų, reiškia, prekiautojų trašomis daroma įtaka prezidentui ir jo aplinkai ir jie netgi norėjo panaikinti sankcijas arba prieštaravo sankcijų uždėjimui. Tai pirmas kaltinimas, dar daugiau ten pasakyta, kad šita, reiškia, trašininkų, sakysim, aplinka sugebėjo paskirti savo kažkokius tai žmonės prezidento patarėjais ir net svarbiausių strateginių įmonių vadovais. Ne vienos pavardės nėra. Taigi tai vieša informacija turėtų būti. Jie, prezidento patarėjai, visi yra išrašyti viešai strateginių įmonių vadovai. Tai kodėl čia slėpti šitą faktą? Strateginių įmonių gali suskaičiuoti, kiek čia Lietuvoje yra. Tai kodėl neįvardinti, tai kuris vadovas atstovauja trašininkų interesams. Ir kad neva būtų galima patikrinti, ar tikrai prezidentas padėjo jam tapti. Kai paklausė per televiziją šitos Šimonytės, ar jūs žinot apie tokius faktus, jis sako, aš nieko negirdėjau. Prezidento klausė, sako, aš nieko nesuprantu, apie ką čia kalba. Antra išvada, kad VSD vadovas galbūt, ten visur reiškia galbūt, teikė slaptą informaciją, ar tai reiškia Gitanui Nausėdai, arba vienam iš jo štabo vadų, ir tokiu būdu atskleidė slaptą informaciją žmogui, kuris neturi teisę dirbti su slapta informacija. Ir pats Nausėda gavo slaptą informaciją ir ją disponavo. Ir trečias kaltinimas, kad prezidentas neatėjo liudyti komisiją, todėl jis pažeidė konstituciją ir, žodžiu, yra nusipelnęs vos neapkaltos. Tai va tokie trys grėsmingi kaltinimai, kurie iš esmės nėra paremti išvadoj jokiais įrodymais. Aš net paklausiau vieno nario ten vienoj laidoj, kam skirta šita išvada? Tik tai Seimo nariams, kurie rašė šitą išvadą. Ar kas nors ir kitas, kad galėtų suprasti, apie ką čia vyksta kalba? Gerai, gerbiamas Artūrai, vat Seimo nariam buvo skirta ta komisijos išvada, bet šiek tiek savo klausimą ir iš jūsų komentarą papildysiu. Gerbiamas Artūras Paulauskas paminėjo, vat būtent tas strateginių įmonių vadovai. Tai kiek čia tų vadovų pasikeitė per tą laikotarpį, jeigu ten iš atminties ir kiek iš viso mes turim strateginių įmonių, kurias galima labai greitai skaičiuoti, kas tie vadovai. Antras dalykas. Dovydas Pancerovas, nu, žurnalistas, kuris pakankamai yra, aš manau, angažuotas tam tikros politinės partijos, vienos politinės organizacijos, politinės partijos, nežiūrint jo simpatijas, tai man atrodo pakankamai su valdančiais yra susijęs.
Ir trečias dalykas, pranešėjas, tas, kuris minimas asmuo, jisai jau pačio mano klaustukas, dirbo VRM, dirbo VSD, išeina iš VSD ir pradeda rašyti knygą, bet knygą jis pradeda rašyti, būdamas vyriausybės nario Dulkio padėjėjų, patarėjų, ten kažkokia tai pareiga sužimantis. Tai man visą tą seką tokia susidaro įspūdį, kad jis išeina su ta informacija, įdarbinamas vat, konkrečiam darbui ir dabar aš ir tiesiog ne tai, kad rašo, teikia informaciją. Tai man pamėginkit sudėlioti vat, savo matymus, būnant iš Seimo tos komisijos darbą. Na, aš žvelgdamas į pačią pradžią, pažinodamas, na, sakykime, tuos niekšelius kaip Pancerovas ir ten kitus autorius, tai jie panaudojami valdančios daugumos, jau ne pirmą kartą panaudojami skleisti dezinformaciją. Jie dirba, kaip pats Pancerovas prisipažino viešai prispirtas į kampą Beros teisme, kad dirba iš poroštukų, iš tų flešiukų, kurios atneša jam teisėsaugos institucijos. Aš matau, kad tai yra projektas ir tą galiu tvirtinti, kad tai yra projektas, politinis projektas ir reikia būti paskutiniais besmegeniais, kad dabartinėme, na, sakykime, tokioj sudėtingoj situacijoj diskredituoti visas valdžios institucijas, prezidentą, saugumo departamentą, prokuratūrą, na ir STT ten tuo pačiu. Karo išvakarėse, kaip teigia Landsbergis, ar ne, viena vertus jie kalba, kad štai karas neišvengiamas, mes čia mobilizuokėmės tautai, o elgiasi priešingai. Jie tarsi dirba Kremliui, kartu siekdami politinių tikslų, dabartinį prezidentą rinkimų kampanijoje diskredituoti, savo kandidatės į prezidentus Šimonytės naudai, tas projektas buvo pradėtas rengti jau kartu su ta knyga, kokie asmenys rengė, už kieno pinigus rengė. Autoriai tai yra, na, aš galiu patvirtinti niekšeliai, kurie teisme devagojosi, kad čia yra jų nuomonė, kad čia ne faktai, taip toliau. Paimtas, na, buvęs Nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas Bakas tuo metu, kada Pancerovas pasivaikščiojo, ar ne, neužsidarydavo duris nuo Pancerovo vizito, ir tą Bakas net neslėpė, dabar jisai tada netyrės tos situacijos, nes buvo kreipimusi tikrai daug, jis tikrai galėjo imtis to, tai čia buvo prieš ketvirtą metų, kada jis dar Skvernelio daugumos narys buvo ir buvo Nacionalinio saugumo gynybos komiteto pirmininkas, dabar viskas atsisuko kitų galų, ten tas Gailius, tas pranešėjas, įdarbintas už valstybės pinigus, ne už konservatorių pinigus, bet už mokesčių mokėtojų pinigus, sėdėjo ministerijoje pas Dulkį, sveikatos ministerijoje, gavo atlyginimą iš mokesčių mokėtojų. Tai man tai kelia daug abejonių, kaip pagristai naudojami biudžeto lėšos, įdarbinant savo, na, sakykime, lojalius politiniai valdžiai žmonės. Nesvarbu, kokie ten jie būtų, bet jisai buvo paprašytas pasitraukti iš pareigų ir tada, na, sakykime, sugalvojo tokį gudrų planą, kaip išnaudoti rinkimams. Parašyti knygą, profinansuoti tuos knygos pagrindų, tada sukurti rinkiminę kampaniją. Bet besmegeniai tie asmenys yra valstybės priešai, kurie diskredituoja visas valdžios institucijas, būtent dabar tokioje sudėtingoje geopolitinėje situacijoje, kai visi piliečiai turi mobilizuotis, suvienyti ten jėgas, savo lėšas, tam, kad tai pasirengtume, na, ir būtume stiprus valstybės gynimui. Mūsų valstybės gynimui. Tai yra, na, sakykime, veikimas prieš valstybę. Ir štai šiandien aš klausiau Seime pirmojo Seimo pirmininko pavaduotojo, kodėl jūs nereaguojate į generalinės prokurorės, valstybinio saugumo departamento ir prokuratūros ir STT kreipimasi dėl to, kad jie viešai kreipėsi, kaip Bako vadovavimo komisija, vadinamo pranešėjo ten komisija, išsukinėjo jos nariai rankas, vertė, na, sakykime, kalbėti tą, ką jie norėjo girdėti. Buvo daromas spaudimas institucijomis dėl įvairiausių operatyvinės medžiagos pateikimų, kad jie galėtų, na, sakykime, susikonstruoti, sufabrikuoti, na, kaltimus Lietuvos Respublikos prezidentui.
Tai yra rinkiminis projektas, tai toks mano vertinimas, argumentų ir faktų yra daugiau negu reikia, pradedant tuo Gailium, baigiant Baku ir baigiant visokiais Pancerovais ir Dovidaitytėm. Ir kas jūs, sakovas, kas apmokėjo tos knygos išleidimą, kokiais duomenim būtent vadovavosi, tai štai yra tokia ten situacija, bet blogiausia tai yra, jie yra valstybės priešai šiandieną, kurie dirba prieš valstybę, prieš valstybės institucijas, siekdami savo politinės partijos, konservatorių partijos, politinių tikslų, prezidento ir kituose rinkimuose. Ir gerbiamas Artūrai, kadangi čia kalbam tam fone prezidento rinkimų, tai iš tų tokių aktualijų kažkas susiję, tai vienos iš mūsų kandidačių, va dabar kaip jau 8 visi paskirti, tai būtent Ingrido Šimonytės veiksmai. Aš pradžiu, buvo pasikeitė vienas ministras, turiu menį krašto apsaugos ministrą, užteko valandos laiko, kad jinai paskyrė žmogų, šitą. Dabar palaukit, dabar per šitą kadenciją, kur jinai buvo premjerė, dabar švietimo ministrą mes jau turėsim trečią. Visus ministrus gynė, visus gyrė, ir ten streikai, ten ir žemės ūkio, čia būt kombainai suvažiavę, visi ministrai geri. Ir štai dabar švietimo ministras jau bus trečias, kadangi nu, čia Šiugždinienė pasitraukė, dėl ten įvairių ten čekiukų skandalo, dabar naujasis ministras išbuvo lyg tai formaliai ten čia dėl tų antrinių, kaip čia vidurio egzaminų lyg tai paminėta, bet išeidamas jis pakankamai trinktelio durim. O tam, tai kas čia degas mūsų tą ministrų kabinete ten pas premjerę, kas čia per veiksmai, kaip reikėtų tam fone būtent rinkimų žiūrėti. Kada čia visi mums karais grasina dar dadėti? Aš, aišku, tų santykių premjerės ir ministro nežinau, bet vakar netgi žurnalistai padarė tokią apklausą. Beveik kiekvieno ministro paklausė, kokie jo santykiai yra su premjerė ir ar jis gali dirbti su ja. Nu, tie ministrai, kurie šiandien dar nejaučia pavojaus, pasakė, kad santykiai geri ir viskas gerai, bet mes matom, kad nėra taip gerai, kai ministrui, buvusiam ministrui Anušauskui, buvo pareikštas nepasitikėjimas ir pasiūlyta atsistatydinti, jis tiesiai trenkė, kad tiems, reiškia, lobistams, kuriems jis uždarė duris, rasdavo atidarytas duris vyriausybėje, Seime. Kitaip sakant, jis apkaltino tam tikrą korupciją. Ir labai akivaizdžiai. Ten STT sureagavo, visos kitos institucijos, bet mano nuomonė, Anušauskas turbūt neiškentęs. To, kas buvo matyti iki pasiūlymo atsistatydinti. Dabar švietimo ministras Jakštas, kai buvo tarpiniai paskelbti egzaminai ir jų rezultatai, jis nunešė pareiškimą atsistatydinti. Tada Šimonytė jo nepriėmė to pareiškimo, sako, dirbk. Bet praėjo visai trumpas laikas ir jis sako, kad dirbti neįmanoma, nes jos patarėjai jam pradeda aiškinti, kaip reikia dirbti, lenda į jo operatyvinį valdymą ir akivaizdu, kad ministras negalėjo taikstytis. Jis tiesiai pasakė, kad negaliu aš taikstytis su tokiu patarėjų kišimusi į mano darbą. Apskritai, patarėjų klausimas yra mūsų valstybei reikiamam lygiai nereglamentuotas ir neišaiškintas. Prisiminkim, kai tik iškyla kokia nors konfliktinė situacija, paaiškėjo, kad ar tai prezidento, ar tai ten ministro pirmininko patarėjai kišasi, duoda nurodymus, aiškina, kaip reikia dirbti. Kitaip sakant, jie būdami patarėjais, tai yra jų yra pagrindinė pareiga patarti savo patronui, pradeda kištis į visiškai skirtingų valdžių organizacinį darbą. Tai vat šitas atvejis, matyt, irgi papiktino ministrą ir jisai dėjo pareiškimą,
bet kadangi jau Šimonytei buvo išreikšta kritika, jinai nebandė jo stabdyti, o tiesiog kitą dieną nunešė į prezidentūrą jo pareiškimą. Bet aš noriu priminti, mes jūsų studijoje ne pirmą kartą kalbam, ir kai tik buvo suformuota vyriausybė, mes sakėm, kad ministrai yra labai silpni, neturi patirties, kad daugelis ministrų net neturi kompetencijos užimti šitą postą. Ir akivaizdžiai dabar pasirodė, kad nu, ateina į ministrų postus žmonės, kurie nėra pasiruošę, kurie neturi gebėjimų šitą darbą dirbti. Ir kai jinai sako, pas mane yra daug ministrų, nu tai turbūt yra daug, bet ar tarp jų yra nors vienas galintis dirbti? Kompetitingas. Kompetitingas, tai klausimas yra labai, labai rimtas. Ir kitas dalykas, nu kas čia liko? Iš esmės liko nu, keletas mėnesių. Tai ką, kuris tai ministras, jis tik gali ateiti, nu, šiek tiek palaikyti tokią bendrą tvarką ir kažkokį, tai kaip sakyt, kad nebūtų kokių tai konfliktų. Bet kažkokių darbų iš to ministro tikrai negalima laukti ir tas ministras, nu, tikrai tik tai formalumas tada jo paskirimas dabar lieka. Ir dar įdomiau man, matyt, žurnalistai kažkur tai išsiaiškino, kad Šiugždinienė, buvusi ministrė, iš esmės jinai toliau vadovauja ministerijai. Ir kai Šimonytės paklausė, jinai bandė šitą klausimą taip praplėsti, kad aš su visai švietimo komiteto nariais tariuosi, tame tarpe ir su Šiugždinienė. Labai tokia panaši, kuris su visai starėsi. Tai vat man irgi iš karto, kad ir su Žukausku pirmininku reiškia, ir su Šiugždinienė, bet kitų pavardžių jinai nežino ir nepaminėjo. Tai aš manau, kad tikrai čia yra tiesos šitam pasakyme, kad Šiugždinienė turbūt laiko uždėjusi ranką ant ministerijos ir kai ateina nauja ministrų Šiugždinienė nurodinėti ir ministrės pirmininkės patarėjai, tam ministrui turbūt jau trūko kantrybė. Gerbiamas Artūrai, kadangi paminėta buvo Žukausko pavardė, tai čia man iš karto, čia tas pats Žukauskas, kuris būdamas Vilniaus universiteto rektorium, dabar Laisvės partijos atstovas, švietimo reikalų komisijos pirmininkas, tas, kuris sunaikino lituanistikos katedrą Vilniaus universitete. Ir va ta lietuvių kalba, kuri sovietmečių prie rektoriaus Kubiliaus buvo tiesiog bastionas lituanistikos Vilniaus universitetas, dabar negana to, dar tą žmogų ir čia stato išveitimo visai sistemai dabaiginė, dagriauti visai lietuvybei. Bet vat jūsų matymai tuo pačiu klausimu, su ministru keitimu. Seime netoliese mūsų darbo vietos, nes Seime yra, tai aš dažnai matau jį snaudžiantį. Tai čia turbūt ne aš vienas galėčiau tą pasakyti. Tai ačiū Dievui, kad jis dar kažko aktyviai nedaro. Bet kalbant apie pačią ministrę pirmininkę, tai na, šiandieną jau turbūt galima būtų konstatuoti, prabėgus 4 metams ir dirbant opozicijoje, na, matome ir vyriausybės posėdžius, kurie viešai transliuojami, yra ir Seime vyriausybės valandas ir pateikinėjimus ten projektus, jai nereikalingi ministrai. Jinai yra viena tiesa ir jos yra paskutinis žodis. Visa kita tai yra formalumai dėti parašus. Kad ir tos pačios labai įtakingos, na, turėtų būti finansų ministrė, paklausus bet kurį klausimą viešai ir vyriausybės valandą, už ją atsakinėja paprastai ministrė pirmininkė. Ir na, matyti ir iš tų konfliktų su Armonaite, jų koalicijos partneriais ir visa kita, tai čia manęs tikrai nenustebino, kad vadovauti vyriausybei gali jinai arba artimi asmenys kaip Žiugždinienė, nesvarbu, ar jinai ministrė, ne visi kiti reikalingi dėl formalumo prisimti atsakomybę, dėti savo parašus po ten sprendimais. Tai yra asmenybė, kuri na, tikrai nepaiso argumentų, nepaiso kitos nuomonės, o tai yra valstybei, kaip pačiai vyriausybei, kaip dirbančiai institucijai, kuris sprendinėjimus, ten sprendimus priema na, dauguma balsų, ar ne, inkorporė, na, tai sprendimai kolektyviniai priemami pačioj ten vyriausybei, priemiami dėl mūsų valstybės finansų, dėl mūsų gyvenimo ir taip toliau, kaip mes, na, sakykime, tuos jų valdymo
metus sėkmingai Lietuva gyvens, kokie pamatai bus ten sudėti ateičiai ir taip toliau. Tai man tai tikrai kelia nerimą, na ir tada jau nebereikalingi kompetentingi žmonės, reikalingi tie, kurie neprieštarauja. Aš, pavyzdžiui, galėčiau patiem paminėti ir žemės ūkio ministrą Tanaviską, kuris, na, pabėgęs iš valstiečių, išvarytas iš valstiečių, na, sakykime, iš aplinkosaugos puolė tai Šimonytė į ten glėbį nešiojo lankstinukus, susitarnavo savo lojalumo šitą postą, kad ir tas pats ten Dulkys, būdamas valstybės ten kontrolierių, kada Šimonytė buvo auditorio ten komiteto ten pirmininkė, taip pat tas nuolankumas ir taip toliau, na, ir čia jie pasinaudojo, na, sakykime, tą jos silpnybę, kad jinai mėgsta tuos, kurie padlaižiauja ir visą kitą, bet tai ar valstybėje gerai, aš manau, kad blogai valstybėje. Ir tie 4 metai, tai tikrai iš valstybės gyvenimo bus išbraukti ir nežinau, kada reikės tas pasekmes valstybėje kompensuoti ir kiek čia reikės pastangų ir kiek finansų tam. Nes mes jau kad ten kalbėjome apie tuos milijardus ekonomikos gaivinimui europinius, 4 milijardai dotacijos ir skolinti, kuriuos jie sėkmingai pasidalins. O kad nauda bus valstybės sukurta, aš nemanau, ir būtent tokios kompetencijos, tai yra labai, labai, labai blogai valstybei. Čia yra ne komandinis darbas, o yra Šimonytė ir jos pataikūnai dirbantis vyriausybėje. Tai kaip pas mus kaime sakoma, senas bernas negerai, bet jau sena merga. Aš nežinau, kiek čia Sabatauskaitė sureaguosim, lygių galimybių kontrolieriai, bet gerai, grįžtam prie temos, jau laikas irgi dėjo, bet dar viena, vat, kai kadangi kalbam apie aktualijas vat, prezidentinių rinkimų, tai gerbiamas Artūrai, vis tai dabar vienas iš pretendentų, Ignas Vėgėlė, kuris pagal reitingus rikiuojasi antroji vietoj, kada Ramūno Karbauskio, tiksliau, Valstiečių Žaliųjų Sąjungos kandidatas Veryga, atsisakė, kaip supratau viešoje erdvėje, lyg tai būtent tik nuo Vėgėlės naudai buvo pasiūlyta Ramūno Karbauskio kaip partijos pirmininkui finansinė parama. Tai šiek tiek, vat, kadangi jūs turite tą patirtį daugelio rinkimų, kaip čia reikėtų vertinti ir kas čia vyksta jūsų manimą per? Aš jau turiu sakant, jeigu taip teisinė tik tai momentą, nesu tikras, ar gali kita partija duoti šitą partinių pinigų, ne partiniam kandidatui. Bet čia tik tai mano klausimas, toks retorinis, čia reikėtų pasitikrinti. Tai dabar dėl Verygos, nu, buvo tokių kalbų, bet atvirai sakyt, nelabai aš tikėjau, kad žmogus organizavęs jau parašų rinkimą ir jau diskusijose kai kur sudalyvavęs, pavažinėjęs po Lietuvą, staiga atsims savo kandidatūrą ir parems kitą. Čia negaliu neįsiterpęs, palaukit, kokios nuotraukos žurnaluose, va tokios prezidentinės trispalvės fone ir visas poza, tiesiog kaip jau Gatovo prezidento, jau einančio pareigas. Kažkur tai buvo, nepamenu, kažkurios vienos narės pasakyta, kad apie 400 000 buvo jau išleista šitai Verygos rinkiminiai kampanijai. Tai aš neskaičiavau, bet tik tai kartuoju, ką girdėjau. Tai po to išeiti, nu, šiek tiek buvo gal nustebęs, bet logikos yra, jeigu norint, reiškia, kad šitam lauke koncentruotųsi vienam žmogui balsai, tai liktai ir geras sprendimas. Kitas klausimas, ar tikrai visi Verygos rinkėjai pasirinks Vėgėlę, ar jie nepasuks ir kitų kandidatų pusė. Čia, matyt, svarstė turbūt tiek Karbauskis, tiek Vėgėlė, bet akivaizdžiai, kad susitikime, kur jie būtų kalbasi ir vienas kitam tiesia ranką, matyt, kad yra tarp jų sutarimas. Dabar Karbauskis, lygtai kažkada girdėjau, kad jis lyg ir Nausėdą dar žadėjo paremti, bet po to, kai skyrė Kasčiūną, jis parašė prezidentui atvirą laišką, kad jis neskirtų jo, prezidentas tiksliau atmetė jo tą pasiūlymą. Galbūt kažkiek tai čia buvo ir įsižeista, bet siūlyti finansinę paramą, akivaizdu, kad viešoje erdvėje iš karto
formuojama nuomonė, kad šita partija, nu, kaip yra vienas iš artimiausių rėmėjų. Vėgėlė visada norėjo ir tą visada sakė ir visada reprezentavo, kad jis yra nepriklausomas kandidatas, kad jis nenori būti, reiškia, priklausomas nuo partijų. Tai akivaizdu, kad jis tos paramos atsisakė ir aš manau, norėdamas išlikti tuo savarankišku kandidatu, jis padarė teisingai. Vakar skaičiau Lietuvos rytę, ar kur ten Karbauskio interviu, tai jis ten sako, kai mes tarėmės su Vėgėle, tai buvo ir apie finansinę paramą kažkas kalbėta. Nu, galbūt kalbėjo ne partijos lėšom paremti, galbūt kitaip, tai čia jie dviese gali tik tai žinoti. Mano nuomonė, kad Vėgėlė po to visų pareiškimų, kurie gal jam ne visai buvo naudingi, išliko savarankiškas, nepavyko kažkaip išmušti iš tos vėžių, iš to statuso suformuoto. Nu, jeigu Karbauskis per partiją arba per savo rinkėjus, per savo šalininkus dirbs Vėgėlės naudai, turėtų pridėti jam tų procentų. Ir galbūt antras šiandien jis yra šitų kandidatų eilėje, galbūt užims ir aukštesnę poziciją. Gerbiamas Artūrai, pratęsiant mintį, va, tą, ką aš girdau iš Artūrų, va, būtent šiuo klausimu apie Vėgėlę. Dabar šiuo atveju realiausi pretendentai antrą turą, žiūrint, jeigu stebėsim reitingus, tai yra dabartinis prezidentas Gitanas Nausėda ir Ignas Vėgėlė. Tai dabar, jeigu išeina antras turas, va, bandau, va, dabar jau čia Ramūnas Karbauskis, Igna Vėgėlė su savo organizacija paremia, Nausėda yra paremus būtent Vilija Blinkevičiūtė, socialdemokratų lyderė, ir tai pamandau įsivaizduoti, va, antrą turą, kas ką remia. Šiuo atveju dar kažkaip tai vat, Ramūno Karbauskio ir tas Vėgėlės programinės nuostatos jos kažkaip ir pasato lyg tai vieną šalia kitą. Bet man tik tai įdomiausia, kad šitoj situacijoje ar nebus taip, kad šalia vat, ten Vigno Vėgėlės ir jį paremusios Blinkevičius atsiras ir ta mirtina priešė kabutėse Ingrida Šimonytė ir tas opozicionierius su savei vardinantis Saulius Skvernelis, visa ta sisteminė tokia vat, būtent jau nepaisys nieko ta sisteminė savo politinės jėgos, tik kad neteitų, nes sisteminis Vėgėlė arba nedaug dievo darė Remigijų Žemaitaitis įlystų į antrą pusę. Vat čia tada susivienys visi ir čia opozicijos, pozicijos žaidimas ėmė, čia aplamai praras visą. Valdžia žmogiai norės išsilaikyti valdžioje. Na, kare kaip kare, tai rinkimai yra politinis karas tarp politikų ir yra taip pat tame kare yra politiniai turgus vyksta. Na, mano tai lūkestis, kad nesvarbu, kas išeitų į antrą turą, greičiausia Nausėda tikrai bus antrame ture, o kas išeitų tik tais nešimonyte, nes jau aš manau, kad taip Lietuva nuskausminus per tą kadenciją, kada Šimonytė vadovavo vyriausybė per tuos ketverius metus besibaigiančius, tai jau, na, bent jau nereikėtų siekti prezidento posto ir kurti, na, gerovės valstybę, kurią pati ir nuskurdino. Tai čia aš matau tokį tikslą. O kaip ten bus, tai mano įstiginimu, tai Nausėda vis tiek išnaudodama savo administracinį tą resursą ir nemanau, tai išeis į antrą turą, nemanau, kad čia konservatoriai suorganizuotų kažkokią reikšmingą apkaltą, tai čia jau Grybauskaitė turbūt 101 kartą būtų atstatydinta, kaip teisėsaugos institucijas šaudindavo ant kilimėlio ir vaikam save prezidentūrą ir rodydavo pirštis tą kilimą, ant kurio neva teisėsaugos pareigūnai generolai drebina kinkas, ar ne? Net vaikus mokydavo, tai aš nežinau, iš kur čia tokios edukacinės patirtis, bet tai buvo, tai ta apkalta galėjo būti, sakau, ne vieną dešimtį kartų Grybauskaitei, kokia dabar inicijuojama Nausėda. Ir aišku, čia yra daugiau rinkiminis propagandinis veiksmas, išnaudojant Seimo
daugumos, konservatorių daugumos svertus, kur dalyvauja jų kandidatė. Aš manau, čia bus beviltiška. O ką Nausėda, o ką Vėgėlė sutars su Karbauskiu, arba ką jie sutarė, tai vėlgi, na, turbūt laikas parodys, ar tai bendras projektas, ar ten tiesiog toks ėjimas. O man tai gaila, ten Aurelijos Verygos tiek įdėjo pastangų ir taip toliau, ir buvo paprašytoje pasitraukti greičiausiai. Bet svarbiausia, kad Lietuvai būtų geriau. Gerai. Kadangi mūsų laikas jau baigėsi, tai labai noriu padėkoti abiem Artūram, kad rado laiko, kad atėjo, kad pasidalino mūsų mintim. Tai čia tiek ir Artūrui Paulauskui, ir Artūrui Skardžiui. Ir padėkoti jums, kad žiūrit ir tikrai stengsimės šitoj prezidentiniai rinkiminiai kampanijai vis tik suteikti daugiau informacijos, nes susidaro įspūdis man bendraujant su žmonėm. Tikrai turėjau tokį ne vieną susitikimą, kada žmonės paklausdavo, kada čia rinkimai, ką čia šiemet prezidento rinkimai. Na, gyvenam tokioj valstybėje, kada prezidentų rinkimų, atlikus mėnesių rinkimų, mes tokiai pulso dar nepajutom. Aš nematau nei debatų, nematau nei susitikimų. Kažkas tai panašaus mes daromės į Vatikanę renkamą popiežių, kada pagal dūmus išeinančius iš kamino, pagal anklavos sprendimus mes sužinosim, kas mūsų išrinktas mūsų valstybės prezidentų. Gerai, tai iki sekančių susitikimų ir viso gero.